Labas visiems, šiandien turim tokį valdymo bloką. Kawasaki Z750 2007 metų. Atkeliavo jisai pas mane iš Latvijos. Problema tokia, kažkas bandė programuoti originalo valdymo bloką ir jį sugadino. Tai va, žmogus nusipirko kitą dėvėtą. Raktai originalus yra nuo ano sugadinto valdymo bloko. Tai šiandien bandysim įrašyti, tiksliau įrašinėsim originalius raktus į dėvėtą variklio valdymo bloką. Tokie blokai yra aklinai užlieti, mastika, prieiti prie atminties, kuri reikalinga programavimui, reikalinga fizinė intervencija į šitą bloką. Tai va, dabar užsiimsim duomenų traukimą iš jo. Susitikrinsim vietas, kur įrašyti raktą ir įrašinėsim. Dirbant su tokiais valdymo blokais reikia turėti super didelį kruopštumą, nes jie yra nerdomi, ne taip kaip koks spidometras ar išorinis immobilizerio blokelis, kur atmintis yra tiesiog vizualiai viskas matoma. Tai dirbant su tokiu dalyku, reikia žinoti, kur, kaip, ką daryti, taip sakant, turėti patirties. Kadangi vienas neteisingas judesiukas ir valdymo blokas keliauja į šiukšlių dėžę dažniausiai. Tai esam tvarkę ne vieną tokį bloką. Žodžiu, grįžtam su naujom naujienom, kaip visada. Žodžiu, išsitraukiau duomenis iš valdymo bloko. Pasirodo tie raktai, kurie atėjo su bloku, neva yra originalus nuo pirmojo bloko, kuris yra sugadintas, o šitas blokas yra nupirktas donoras. Išsitraukiau duomenis, žodžiu, šitie raktai yra nuo šito bloko. Ne nuo skirtingų visiškai. Tai žodžiu, istorija tokia. Iš tikrųjų, čia ne iš Latvijos atėjo, pasirodo iš Estijos tas blokas, su žmogu susisiekiau, tai motociklas dirbtuvėj stovi jau metus laiko pas jos. Po aptarnavimo, tai yra akumuliatoriaus keitimo ir tepalų keitimo, neva mirė valdymo blokas. Tai greičiausiai galbūt kažką užtrumpino keisdami akumuliatorių. Sunku pasakyti, istorijos tikrai niekas tiesos nepasakys, jeigu kažką sugadino, tai vat. Žmogus atsintė man tas blokus, raktai yra nuo vieno. Toliau tas servisas, kur motociklas buvo remontuotas, teigia, kad ir naujas blokas nupirktas, jie nupirko jį iš eBay'aus. Teigia, kad šitas blokas taip pat yra sugedęs, nes meta klaidą, nėra komunikacijos su variklio valdymo bloku. Tai vat, žmogui nusibodo laukti, motociklą atsiėmė. Ten jau visi istorija aiškinsis iki galo su jais. Toliau su šito bloku kaip ir nebeturiu ką veikti. Susitariam su žmogum, kad jisai užsakys dar vieną bloką. Kas liečia kainas, tai žiauriai pasisekė. Lietuvoje radom bloką už 45 eurus, be raktų, be nieko, tai jie kaip ir neaktualos, nereikalingi, kadangi rašysim šitos. Komplektą taip pat radom užvedimo su šiekiais tokiais defektais. Komplektas apie 330 eurų be pristatymo, taip pat Lietuvoje. Tai tiek žinių. Užsakė į tą bloką mano adresu. Gausiu. Įrašysiu šitos raktus atgal. Išsiųsiu atgal į Estiją. Ir viskas, žmogus dėsis ir žiūrėsis. Ar yra tos pačios klaidos, ar ne. Kadangi tas servisas aiškino, kad viskas yra ištikrinta. Patikrinta 10 kartų, laidinas, pliusai minusai, komunikacijos į bloką. Ir teigia, kad nu, naujas blokas nupirktas jau taip pat sugedęs. Žodžiu, nesmė. Tai vat, jeigu kažkam iš jūsų reikės motociklo variklio valdymo bloko programavimo, bet kurio nesvarbu, Kawasaki, Honda, Yamaha, BMW, belė kokio. Kompiuterio pririšimo, raktų gamybos, dublikatų, arba kai visiškai nėra raktų,
arba senų raktų pririšimo į naują valdymo bloką, tai galit kreiptis. Viskas padaroma be motociklo atvežimo, užtenka tik tai dalių, dažniausiai tai yra variklio valdymo blokas pas japonus. Kas liečia europinius motociklus, tai mobilizerio duomenys dažniausiai yra kitose blokose, tai tokie kaip spidometras, išorinis mobilizerio blokas. Ir tą taip pat galima padaryti. Tai vat, šiandien tiek, sekančio finalo turbūt neparodysiu, nes ten procedūra bus identiška, kurią norėjau daryti iš to pirmo bloko, tai nieko informatyvaus tenai nebus, įrašysim ir išsiųsim. Šiandien tiek, ačiū, iki.